Labas rytas. Džiaugiuosi besisveikindama jau penktąjį kartą su jumis tinklalaidėje pokalbiai apie pinigus. Tai laida skirta visiems, kurie nori sužinoti daugiau apie investavimą, su ekspertais, kurie gali pasidalinti savo finansinėmis žiniomis ir, aišku, apie labai populiarią temą nekilnojamąjį turtą taip pat. Ir šiandieną mūsų laidos tema – sėkmės istorijos. Taigi šiandien stengsimės išgirsti ir gauti kuo daugiau naudos iš mūsų pašnekovų apie tai, kaip jie pradėjo investuoti, kokias klaidas padarė ir turbūt atsakyti į klausimą, kaip tapti turtingu. Taigi nieko nedelsiant, noriu pristatyti mūsų pirmąją pašnekovę, tai yra Viktorija Trimbel. Sveika, Viktorija. Sveiki. Viktorija yra ankstyvos stadijos rizikos kapitalo fondo CoInvest Capital generalinė direktorė. Viktorija turi daugiau nei 25 metus patirties finansų rinkose ir strateginėme bei korporatyvinėme valdyme, kuriant ir gyvendinant verslo strategijas, stambius investicinius projektus privačiame ir viešajame sektoriuose, pritraukiant jiems finansavimą. Tai galėsim paklausti apie tuos stambius investicinius projektus. Primenu, kad labai laukiame jūsų klausimų gyvai. Viktorija taip pat buvo viena iš Finansų analitikų asociacijos įkūrėjų bei lyderių, skiriant didelį dėmesį ne tik nuolatiniam asmeniniam ir profesiniam tobulėjimui, bet ir visuomenės finansinio raštingumo didinimui. Taigi mūsų pokalbėje apie pinigus tam ir skirti, kad didintumėm mūsų Lietuvos visuomenės finansinį raštingumą. Dar noriu pabrėžti, kad 2012 metais Viktorija pateko į top 100 geriausių tiek srities moterų sąrašą Europoje, o 2020 metais buvo nominuota globalios Lietuvos lyderio apdovanojimuose. Ir aš žiniasklaidoje radau vieną Viktorijos citatą. Taigi nuo jos norėčiau ir pradėti. Ne dėl vienos priežasties moteris turi mažiau laisvų lėšų, kurios galėtų būti skirtos investavimui. Tačiau net ir tada ne tik galima, bet ir dar svarbiau skirti dalį savo pajamų investicijoms ir taupimui. Rinkoje galima rasti įvairių galimybių pradėti investuoti nuo labai mažų sumų. Taigi, Viktorija, kokias galimybės galėtumėte įvardinti? Na, galimybių tikrai yra labai daug ir reikia ieškoti turbūt pati elementariausia, nereikalaujanti jokių pastangų ir netgi nepastebima. Tai yra tos vadinamos automatinės taip taupyklės banko sąskaitose. Aš kažkada taip pusiau ant juoko įsijungiau savo banke ir ten sukapsi nuo kiekvienos transakcijos, nuo kiekvieno atsiskaitinimo, suapvalinama yra iki 1 euro ir ten prikapsi, aš realiai kaupiu iki mokesčių deklaravimo datos ir paskui ištuštinu tą taupyklę, kai reikia mokesčius susimokėti papildomai gegužės 1 dieną. Tai čia yra absoliučiai minimalus dalykas. O toliau yra įvairių instrumentų, čia jau priklauso nuo kiekvieno rizikos apetito. Yra ir indekso fondai, kurie paprastai yra pigiausi, yra tas pats Profitus jūsų, kur irgi išbandžiau, kur irgi nuo berods 100 galima eurų pradėti. Tai tikrai tiesiog reikia ieškoti ir rasit. Google'as randa, ChatGPT dabar padeda ir Google'ui, taip kad pirmyn. Kaip sakoma, kas ieško, tas randa. Aš dar irgi taip nuo savęs savo klausimą visgi paliesiu moterų temą. Kodėl moteris nedrįsta pradėti investuoti? Iš tikrųjų, bendrauju su moterimis nemažai ir tikrai turtingomis moterimis. Sakau, tai ar investuojat? Ne. Sakau, kodėl? Na, nežinau kodėl. Kaip jūs galvojat? Na, dėja, aš pasakyčiau, kad moteris, mergaitės yra dažnai auklėjamos tokiu būdu, kad na, būti tyliom, ramiom, gerom, neišsišokti. Yra nemažai moterų, kurių yra svajonė tiesiog ištekėti gerai ir tada, kad nereikėtų nieko rūpintis, bet mano akimis, jeigu tu turi savo gyvenime laisvę, tai tada viskas yra žymiai paprasčiau. Ir labiausiai, ko trūksta, tai netgi, sakykime, kalbant, aš esu lyderės asociacijos tikroji narė. Mano nuomonė, ne kvotų trūksta, o savivertės ir savigarbos, aš taip tai vardinčiau. Ir, sakykime, paleidomės netgi mentorystės programą aukštų lygio moterim vadovim, norinčiam tapti valdybos narėm. Susidomėjimas buvo didžiulis, iš 4 į 1 vietą. Ir tu skaitai jų CV. Ir kiekviena CV pažiūri, wow, atrodo. Ir iš esmės, kiekviena moteris vis tiek nedrįsta, jos nori būti super tobulas, viską žinoti prieš pabandydamas. Jekaterina ir Rena yra pradėjusios šaunį iniciatyvą moterų finansiniam raštingumui. Tai kažkuri iš jų yra sakiusi, mane tas nustebino, bet na, tai yra tyrimais nustatyta, kad netgi, kadangi finansų sektorių iš tikrųjų dauguma vis dar yra vyrai, nors va, mes čia sėdėm dvi ir netgi Viktorijos, bet nedrįsta moteris kalbėti su vyrais finansų konsultantais apie tokius finansinius klausimus, nekalbant apie tai, kad net ir šeimoje ar su savo gyvenimo partneriu nepasišneka. Tai, nu,
Viskas prasideda nuo tavęs paties. Tu turi savim pasitikėti ir nuo to visi keliai tada atsidaro. Bandymų būdu. Eini, klysti, mokaisi. Aš nedarau klaidų, tiesiog mano pamokas būna brangius. Tai tikrai labai džiaugiuosi, Viktorija, kad prisijungėt į šitą laidą ir aš tikrai tikiu, kad įkvėpsim ne vieną moterį pradėti investuoti. Na, o dabar norėčiau pristatyti ir kitus pašnekovus, kur galėsim padiskutuoti, kodėl vyrai nepradeda investuoti ir kodėl jie nedrįsta to padaryti. Taigi antrasis pašnekovas Jurijus Slavas. Jurijus yra verslų Lietuvoje ir Estijoje įkūrėjas ir bendrasavininkas, investuotojas, daugelio populiarių interneto kursų apie investavimą autorius bei knygų apie investavimą į nekilnojimą į turtą rašytojas. Taigi sveikas, Jurijau. Labai malonu tave matyti. Ir taipogi turiu vieną citatą. Dvi net iš tikrųjų. Tavo citata. Jeigu nežinai, kur investuoti, vis dar reikia investuoti į žinias. Ir antroji, atradome metodiką, kuri padeda verslui tapti pelningu nuo pirmos dienos. Pradedi verslą ir iš karto pelninga. Tai skamba kaip utopija, bet gal gali pasidalinti tą metodiką? Jo, tai metodika ne mano sukurta, tiesiog ir savo verslams ieškojame būdų, kaip efektyviau tos pinigus valdyti. Ir tas įvyko beje prieš pat pandemiją, kai atradome tokią vieną iš metodikų, kurią pritaikėme ir savo praktikoje galim pasakyti, kad tai tikrai veikia. Vadinasi, jinai Profit Fest, tai kadangi nuo pirmų dienų pelningas, tai ir Profit Fest. Ne? Sukurta jinai yra autorius iš Amerikos verslininko, Maiko Michalovičiaus. Veikia labai paprastai, atrodytų, pati logika sistemos yra paprasta, jeigu tekia girdėti apie asmenių finansų valdymo tokį būdą šešių stiklainių metodas vadinamas, ne, kur sako, kad savo pajamas reikia skirstyti ten atitinkamai į skirtingas sąskaitas, stiklainius, kaip be pavadinti, taupimas, investavimas, pramogos ir panašiai, tai labai panašių principų veikia ta ir verslo finansų valdymo metodika, kuri sako, kad savo pajamas versle, kas yra įprastai, tas, sakykime, tradicinė verslo buhalterija sako pajamos minus išlaidos lygų pelnas. O jis sako pajamos minus pelnas lygų išlaidos. Ir vat apvertus visą tai ir valdant pajamas, tinkamai skirstant į skirtingas sąskaitas, kurių viena yra pajamų, kita yra savininkų, dirbančių į savininkų atlyginimo, nes galigi savininkai būti ir nedirbantis versle. Trečioji yra mokesčių ir ketvirtoji yra OPEX'as, tas, sakykime, veiklos išlaidos. Tai atitinkamai tokiu būdu, pradedant, kad ir atrodytų nuo nedidelių skaičių, nuo 1% tarkim atidėjimo į pelno sąskaitą, jau tu programuoji tai, kad tavo verslas nuo pat pirmų žingsnių gali būti pelningas. Ir jinai tinka tiek ką tik startavusiam verslu, tiek ir atitinkamai jau verslams, kurie yra pažengę, bet tą metodiką nori pradėti naudoti. Ačiū. Jeigu kas nors turite klausimų, klauskit, pabandysim pasiaiškinti giliau apie tą metodiką. Beje, anonsuoju iš karto knyga būtent apie šią metodiką. Lietuvių kalba šiais metais pasirodys, kaip tik vieną leidyklą įtikinau išleisti ją. Super, smagia žinias. Tai ačiū Jurijau, džiaugiuosi, kad prisijungiai, taigi užduokit klausimus Viktorijai, Jurijui ir Giedriui gyvai, o dabar norėčiau pristatyti Giedrių Skierį. Giedris yra nekilnojamo turto investuotojas ir edukacinio pramoginio YouTube kanalo Skierys NT autorius. Jis investuoja į nekilnojamą į turtą nuo 2016 metų ir praeitais metais nusprendė savo įdomiausiomis su nekilnojamo turto susijomis istorijomis pasidalinti su YouTube žiūrovais. Įdomus faktas, netiesioginė prasme, Giedris yra tiek Jurijaus, tiek Tomo Bagdonavičiaus mokinys, turi tiek Slavos Starfish akademijos mokymų sertifikatus, tiek yra dalyvavęs ir Tomo Bagdonavičiaus mokymuose. Tai Giedriau, prieš tau ateinant ir atsisėdant į mūsų svečio krėslą, pasidalinai keliomis istorijomis apie tą baisų nekilnojimą į turtą. Tai kaipgi atrodo tavo tas YouTube turinys, apie ką ten istorijos? Pati pradžia, nuo ko viskas prasidėjo, tai mes su mano kolega Marimi nusprendėme, kad norėtumėm dokumentuoti tas istorijas, nes iš tikrųjų su nekilnojimu turtu mes, kadangi gal renkamės truputį didesnę riziką ir vat kaip minėjau, kad investuojam ir tos baisius būtus ir netgi jeigu neklystu, gal net Tomo Bagdonavičiaus citata yra, kad jeigu tu ateini į butą ir tenai smirda tame bute, tai iš tikrųjų kvėpia pinigais. Nes vadinasi, tas butas bus mažiau įdomus, žmonės veikiausiai norės greičiau jo atsikratyti, lengviau parduos, tai iš tikrųjų ten yra daugiau vietos pelnui. Tai grįžtant prie to, kad mes dirbam, sakykime, pradėjom dirbti ar ne savo tą kelionę nuo tokių
gal rizikingesnių ar ne, mažesnių objektų nuo bendrabučių. Ir mes su kolega nusprendėm, kad sakom, o gal įsiaim, žinom, kad po to po 3-5 metų atsidarytumėm tą patį video ir gerai pasijuoktumėm. Ir aišku, manau, kad iš dalies gal dar įtakojo tai, kad dabartinis mano darbas, paskutinius 4 metus aš dirbu su influenceriais, su influencerių menedžimu, tai visai va, yra įdomu atsidurti kitoj barikadų pusėj ir pabūti kitam ampla ir tada tu pamatai tą visą virtuvę iš vidaus. Tai mus labai nustebino, kad iš tikrųjų tas toks baisus nekilnojamas turtas iš tikrųjų surenka daugiausiai peržiūrų mūsų kanale. Tai tiek važiuodami į Kauno, vieną iš tokių baisesnių bendravičių, tiek Kėdainiuose, turim video, kad 5 būtų iš 17 tūkstančių eurų ir eidami per tos būtus, tai tie video surenka daugiausia peržiūrų. Tai vadinasi, kad žmonėm reikia tokio turinio, žmonės žiūri, o edukacinės, pavyzdžiui, laidos, jos jau surenka ženkliai mažiau peržiūrų. Super, labai įdomu, tikrai lauksim dar tavo istorijų. Ir norėčiau, tai labai džiaugiuosi, kad prisijungi ir pasidalinsi savo istorijomis, daugiau gal iš nekilnojamo turto prizmės, bet tikiu, kad ir į kitas turto klasės investuoji. Na ir primenu, kad mes labai labai laukiame jūsų klausimų gyvai, užduokite tai, kas jums yra aktualu, nes įdomiausia klausyti tai, kas yra aktualu jums, o ne tai, ką mes norim papasakot, bet aš turiu savo asmeninį klausimą. Ir aš norėčiau nuo jo ir pradėti. Kad kiekvienas iš jūsų atsakytumėt, tai kaip tapti turtingu? Aš gal šiek tiek įmesiu tokį krislui, tai kas tas turtingas yra tada, ne? Vat, ką mes vadiname turtingu ir iš tikro turtingu. Mes netgi ir savo mokymuose apie tai šnekame, yra du skirtingi dalykai. Gal angliškai, vat, man anglų kalba kartais turi keli žodžius, kurie lygiai ir tą patį apibūdina, bet apie skirtingus dalykus yra, tai wealthy ir rich. Kuris iš tikrųjų yra turtingas, wealthy ar rich. Neradau kito būdo, kaip wealthy išversti lietuvių kalbą, tai mes naudojame pasiturintis ir turtingas. Tik lietuvių kalboje tas pasiturintis įprastai sako, nu tai čia tas, kur šiek tiek pinigų turi, bet dar neturtingas. Ne? Aš pasiturimumą kitaip matau. Tai turtas yra matuojamas pinigais. Taip, reiškia, aš galiu turėti milijoną, uždirbti milijoną, bet galiu turėti 2 milijonus išlaidų. Ar aš turtingas tada, iš esmės, kaip ir nelabai. Ir 3 milijonus paskolų. Ir 3 milijonus paskolų. Nu, paskolos, gal jeigu geros paskolos ir naudojamos tam, kad uždirbti viskas okay, bet iš esmės, jeigu aš uždirbu Amerikoje, pavyzdžiui, turtingas žmogus yra vadinamas tas, kuris dirba milijoną per metus. Jeigu milijoną per mėnesį, ultra turtingas. Bet pasiturimumas yra tai, kas matuojama yra laiku. Reiškia, kiek ilgai tu gali išgyventi iš savo turto arba iš savo pajamų, jeigu nustotum dirbti. Kažkas su tavim atsitiko, nebegali dirbti fiziškai ar dėl kitų priežasčių, kiek ilgai. Tai jeigu tu, tarkime, 2 mėnesius gali išgyventi, reiškia, tu esi pasiturintis 2 mėnesiams. Jeigu metam, tada metam. Jeigu tavo pasiturimumas yra begalybė, vat tada tu iš principo gali sakyti, kad tu esi tikrai turtingas. Ir čia yra kitas šiek tiek lygis, nes kas yra begalybė? Kai mano pajamos generuojamos iš mano investicijų, iš mano verslų ir panašiai, leidžia man dengti mano visas pragyvenimo išvadas ir nereikalauja iš manęs nuolatinio buvimo tenais. Tai yra kitokios kokybės pajamos. Tai vat jeigu aš esu ir pasiturintis, ir turtingas, tada tikrai turtingas. Jeigu tik milijoną turiu, bet neturiu pajamų, kurios ateina be mano dalyvavimo tenais arba su minimaliu dalyvavimu, ar tai yra tikrai turtas? Taip, o kaip tapti juo? Tai vat pirmiausia tapti pasiturinčiu. Supratau. Su begalybe. Ačiū ir jau. Viktorija. Aišku, yra anekdotas, kad jeigu nori tapti milijardierium, tai būk milijonierium, tai būk milijardierius, nusipirk lėktuvą ir tada kompaniją. Bet šiaip pradėti nuo apibrėžimų yra, aš manau, labai teisinga pradžia. Tai mano turto arba prabangos apibrėžimas yra dar kitoks. Aš sakyčiau, anksčiau prabangą apibrėždavo pinigai, dabar prabangą apibrėžė galimybę laisvai kontroliuoti savo laiką ir netrukus, o gal net jau dabar, tikrąją prabangą apibrėž privatumas. Ir vėlgi, sakyčiau, man pačiai pinigai nėra tikslas, tai yra rezultatas mano energijos, mano pastangų, mano gebėjimų. Ir jeigu jau grįžtam prie kažkokių tai konkrėsesnių dalykų, tai vėlgi, iš algos dirbdamas, prasme, vien gaudamas ar algą, vargu ar tu tapsi turtingas, sukaupsi turtą, net ir jeigu esi labai už tai apmokamas, už tos kvalifikacijos darbuotojas, prasme, turtas kaupiamas per investavimą, per rizikos prisėmimą, vėlgi rizikos apetitai kiekvieno yra skirtingi, tai jeigu mes investuojame paprastesnius finansinius instrumentus, tai veikia visiems, tikiuosi, jau žinomas sudėtinių palūkanų mechanizmas, kai palūkanos didina tą kapitalą. O jeigu galvoti apie tai, kas yra rizikingiau, bet ir ko aš dabar pati užsijamu,
kaip aš sakau, medžioju vienaragius ir auginu angelams sparnus, tai, sakykime, tai yra ypatingai rizikinga turto klasė. Kas su mumis investuoja, tai turi suprasti, kad 9 iš 10 atvejų čia pagal pasaulio statistiką žlugs, bet jeigu tas vienas išaus sėkmingai, ir aišku, mes tikimės, kad kiekvienas iš 10 bus sėkmingas, bet tikrai nežinome, nu, tai tada jisai atpirks visus tos nuostolius. Ir turbūt yra, sakėjom, aš jau girdėjau komentarų rinkoje, kad CoinVestas siūlo geriausias sąlygas pasaulyje angelam, nes mes iš esmės savo visą pelną jiems atiduodam. Ir ryškiausias turbūt yra pavyzdys Interaktijo atvejis, kai, sakykime, tie, kas su mumis investavo kartu, pavyzdžiui, paimkim, investavo 100 000, jeigu mes visi būtumėm vienodai lygiai pasijėmę gražą, tai mūsų investicija būtų užaugusi 9 kartus, iš 100 000 pavirtusi į 900 000, bet kadangi CoinVestas, nu, mūsų misija yra, kaip sakau, angelams sparnus auginti, kad jie vėliau galėtų investuoti daugiau startuolių, mes savo pelną viršijantį 6% metinių palūkanų atidavėm angelam ir jų 100 000 pavirto nei daug, nei mažai, o į 3,4 milijonus. Wow. Tai va štai yra sėkmės istorija. Sėkmės istorija, taip. Ir be abejo, ta sėkmės istorija, jinai yra dabar labai gyva, labai įdomi. Ir, sakykime, ta verslo angelų bendruomenė tikrai auga. Litbanas ką tik atšventė 5 metų jubiliejų, 320 berods jau yra ten angelų, 160 pas mus akredituoti. Bet tai yra, kaip pasakyti, tai yra ne tik labai rizikinga, kur tos sėkmės istorijos kartais tikrai tokios, kur gali išnekėti apie vienaragius ir vaivorykštėmis nužertas pievas, bet kartu tai yra nerealiai įdomu. Atsakykime, mano dabar netgi pokalbiai per vakarienės, per susitikimus yra ką, apie ką. Vieną vakarą aš diskutuoju su jaunu kvantinės fizikos ekspertu apie nanopalydovų gaudimo kosmose ir kosmoso triukšmų vertimą į tvarią energiją pagavus impulsą su lazeriais. Kitą vakarą per vakarienę sėdžiu šalia vieno geriausio Europoje žaidimų kūrėjų ir mes šnekam apie tai, kaip sukurti drakonus. Tai čia yra labai labai įdomu ir kartu tai yra labai prasminga, nes na, visa ta mūsų startuolių bendruomenė, tai yra žmonės, kurie turi daug idėjų, įkvėpimo, tos idėjos yra stogą raunančios ir entuziazmo jų yra daug ir na, tiesiog yra labai didelė prasme ir vertė ir turtėjimas, vadinkim, vidumi šitoje srityje dirbti ir kartu investuoti. Tai bet mano yra toks turto apibrėžimas. Ačiū, Viktorija. Giedriau. Aš gal pritarčiau irgi ir Klavui, ir labai Viktorijai, netgi, kad gali tą turtą apibrėžti, kaip ir minėjo, kad pinigais, bet gali apibrėžti ir to laisvu laiku. Tai bent jau mano tas tikslas, kai pradėjau tą investicinę kelionę, tai iš tikrųjų buvo, kokia pinigų suma galėtų tau duoti tą galimybę, kad jeigu tu nori, tu ir tavo šeima gali dirbti, o jeigu nori, gali ir nedirbti. Kad tu turi pasirinkimo laisvę, kad kokios sumos tau kiekvieną mėnesį, kokią reikia pinigų srauto iš tavo tų investicijų, kad tu turėtum tą laisvę. Aišku, su kiekvienu to žingsniu tas laisvės lygis gali didėti, kad kokio tau užtenka lygio, kad galėtum, sakykime, tik tais nedirbti, o kokio užtenka, kad, nežinau, galėtum 3 ar 4 kartus per metus keliauti, o kokio užtenka, kad galėtum visus metus kažkur kitur užsienyje gyventi ar ne, tai tas kiekvienas laiptelis turi vis, sakykime, tą tam tikrą kainą per mėnesį ar per metus, kurią atneša tavo tos investicijos. Ir mano, tas, sakyčiau, turtingumo apibrėžimas būtų daugiau apie laisvą laiką, kiek tu gali skirti šeimai, draugams, savo pramogom, nes kaip Viktorija ir minėjo, tas darbas nuo 9 iki 5 veikiausiai nepadarys tavęs finansiškai laisvo ir tu vis tiek turėsi eiti ir dirbti. Tai idealiausia, aš manau, kad tapti tą turtingumo, tą kelionę pradėti nuo to, kad pirmiausia pradėti investuoti į save, į savo žinias, į patirtį, į knygas, į dabar labai daug kontento tam pačiam YouTube yra, ar ne, į skirtingus kanalus, žiūrėti turinį, mokytis, nes, vat, kaip ir minėjot pačioje pradžioje, aš ir pats pradėjau savo kelionę nuo to, kad mokiausi iš kitų, kas jau yra praėję tą kelią, ir tu tada tiesiog gali sutrumpinti savo tą kelionę į turtingėjimą, ar ne, nes pasinaudoji kitų žmonių patirtimų už sąlyginai labai nedidelę kainą, jeigu knyga, tarkim, kainuoja 20 eurų, o tu gauni 5 metų žmogaus patirtį. Tai kas gali būti geriau. Tai mano tas turtingumo apibrėžimas yra tas laisvas laikas ir tas pinigų srautas, kuris gali ateiti iš tavo tų investicijų. Dėkui. Labai įdomias mintis apie turtus. Na ir aš labai laukiu jūsų klausimų gyvai. Tuoj netrukus pasižiūrėsiu, galbūt jau jų turime. Ir
norėčiau grįžti prie šiandieninės mūsų temos, ar ne, tai sėkmės istorija. Tai taip grįžtant nuo turtų, nuo perspektyvos, laisvės ir taip toliau, nuo ko jūs pradėjote asmeniškai? Ir kada? Kiek metų buvo? Kokios aplinkybės buvo? Ar griuvo pasaulis, ar dar buvo 13 metų? Labai įdomu būtų išgirsti. Aš tą istoriją pasakau kiekvieną turbūt pranešimo metu pradžioje prisistatydamas, kaip aš pradėjau, tai iš tikrųjų gal pradėjau nuo to, kad apie pinigus nieko nesupratau anksčiau, skyrus kaip išleisti pinigus, nu, tą mes visi mokame ko gerą, ir man tėvai padovanojo 18 metų progą ženklesnę pinigų sumą, litais dar tiesa tais vaikais buvo 5000 litų, kortelis pavydau, čia reiškiasi, kad pradėjo gyvenimą, tai aš aišku labai sėkmingai pradėjau, nestovau tuos pinigus į draugus, į barus. Į save, tik ne toje sferoje, tai labai greitai, 2 mėnesiai ir nulis. Tada po poros metų tėvai padovanojo, tėtis atnešė, atsimenu, 1100, nežinau, kodėl 1100, bet 1100 dolerių vokė, ir aš jau tikrai žinau, kad šį kartą tai investuosiu. Investavau tenoji juodą golfą 93 metų gamybos, kuris sugedo bevažiuodamas atgal, tada jau supratau, kad vėl nesąmonė kažkokią padariau. Ir tada prasidėjo mano paieškos, mano ieškojimai. Tiesa, į rankas gavau knygą dovanų iš giminaičio. Robert tokia sakė, turtingas tėtis vargšas, supratau, viskas aišku, reiškia, reikia investuoti ir kurti verslus. Nu, bet kadangi finansinio raštingumo bendro nebuvo, tai pirmą verslą įkūrėm, bankrutavom. Ir va tada prasidėjo visos kitos paieškos, gilesnis vėlgi domėjimasis, ką va ir Gedrius sakė, žinios mokymaisi, kiti verslai atsirado ir prasidėjo investavimas. Tai mano, jeigu taip jau kalbėti ne apie verslą, bet būtent apie kitas investavimo sritis, investavimo kelionė prasidėjo nuo vertybinių popierių šiaip jau. Tai yra pradedant nuo fondų investicinių, tada akcijos, o vėliau perėjau jau į nekilnojamą turtą. O dirbai samdomą darbą? Labai nedaug. Aš paskaičiau šiaip bendrai. Nes taip pat galvoju apie verslą vis pasakai. Jo, aš nuo vaikystės, žaidžiau verslą. Aš mažas kokių 10-12 metų būdamas, nu, ne 10, gal 12, kadangi 93 metai buvo, man buvo 12 metų ir tada visą taip persitvarkymai, mano tėtis irgi bandė kurti verslą, aš mačiau, kad čia kažkaip kitaip galima tos pinigus uždirbti ir aš savai įsivaizdavau visą vaiką verslininkų. Tai samdomą darbą dirbau mėnesį, kai ledus pardavinėjau, 16 metų buvau, tada pusę metų dirbau, kai buvau studentų ir interneto kavinės administratorium buvau ir po to, po pirmo savo verslo žlugimo, 4 metus dirbau samdomą darbą, tai finansų ministerijai ir po to vieno įmonėje IT dideliai verslo plėtros vadovo. Tai va viskas, mano visas darbas. Dėkui. Viktorija, kokia jūsų sėkmės istorija, nuo ko pradėjote? Jeigu vadinti sėkmės, tai aš turiu pasakyti, kad I wasn't lucky, I was picky, ta prasme, aš buvau išranki ir visą laiką rinkdavausi, ne tik rinkdavosi mane, aš rinkdavausi lygiai taip pat pati ir kartu I'm very simple, I'm only satisfied with the best, čia turbūt tas posakis. Mano pirmasis uždarbis, tai buvo, aš dar mokiausi mokykloje, aš apsirengus tautiniais rūbais teikdavau apdovanojimus Trakų Vilniaus maratono nugalėtoje ir kitose lengvosios atletikos varžybose taip pat apdovanojimus teikdavau. Mano pirmasis darbas, aš sakau, man yra labai lengva skaičiuoti savo profesinę karjerą, nes šiemet jau bus 30 metų iš tikrųjų. Tai pirmasis darbas buvo vienam iš pirmųjų ir geriausių investicinių bankų Suprema. Tai buvo 8 kūrėjai, visi vyrai, 4 iš jų dirbo, iš esmės mano amžiaus. Aš buvau pirma jų samdoma darbuotoja ir mane priėmė į darbą likus lygiai 2 savaitėm iki mano dukros Gabijos gimimo. Tai aš buvau tikrai labai nėščia tuo metu. Ir jeigu mes čia dabar šnekam apie lygias galimybės, hibridinį darbą, tai aš jau tais laikais turėjau namuose kompiuterį ir aš dirbau iš namų. Mano pirmas darbas buvo, aš buvau licenzijuota finansų maklerė. Aš listinguodavau įmonės akcijų biržai, kuri irgi tada kūrėsi. Tai aš atvažiuodavau į biurą, sakykim, susitikti pirmą susitikimą su klientu, susirinkti medžiagą, padarydavau tą informacinį memorandumą prospektus, tai listingavimo vertybinių popierių komisijai namuose. Tada su troleibusais, rankomis iš 4 aukšto nusinešusi vežimėlį ir su tuo prospektu ir su mano dukryte, troleibus atvažiuodavau į vertybinių popierių komisiją Konstitucijos prospekte. Ir jeigu Gabija miegodavo, tai jinai
miegodavo vežimėlėje susitikimų salėje. Jeigu būdavo atsibūdus, aš ją pasisodindavau ant šono, viena ranka Gabija, kita ranka investicinis memorandumas ir jį pateikdavau vertybinių popierių komisijai. Tai Gabija turėjo pravardę mažoji maklerytė. Tai, nu, vat, tokia ta pradžia finansų rinkose, iš tikrųjų, Suprema yra labai šaunė. Buvo labai šauni vieta, daug labai finansų rinkos profesionalų, mes ten kartu dirbom, užaugom ir gegužės 13 vis dar susitinkam ir švenčiam tą Supreme, vedėjo Supreme, Supremos. O tada, nu, kaip prasidėjo kitos investicijos, tai be abejo, anksti sukūrų šeima, tai nekilnojamas turtas, įvairūs rizikos instrumentai, gyvybės draudimas, investicinės fondai ir visa kita. Dabar mano dukros užaugė, jau gyvena skirai, tai mano rizikos apetitas yra labai pasikeitęs. Tai į kurią pusę? Aišku, kad į didesnę. Ta prasme, nebėra tos situacijos, kai, sakykime, ant mano pečių yra keturių žmonių gyvenimai ir likimai. Kai tada tu esi konservatyvesnis, tu labiau galvoji apie scenarijus ABC ir visas abecelės laidas. Dabar yra mano laikas. Geras, ačiū labai, labai įdomi istorija. Giedriau, kaip esu, tavo kelias prasidėjo? Aš iš tikrųjų esu nemažai dirbęs darbų ir patį pirmą darbą, kurį atsimenu, tai už kurį gavau pinigų, tai buvo, kad amžinatilsi senelis mokėdavo už nuravėtas vagas. Tai žodžiu, tu vedi statistiką, kiek ten nuravi tų vagų ar ne, ir po to ateina ten vasaros pabaiga ir senelis, žodžiu, padaro ten kalkuliaciją. Exceliukė? Ne, ant popieriaus lapelio su pieštuku ir padaugina iš, nežinau, 25 ar 50 centų, žodžiu, ir va tavo ten vasaros uždarbis. Tai, nežinau, tuo metu gal buvo, kai gal 10 metų, nu, tai tikrai buvo labai nedidelis. Bet iš tikrųjų tų darbų ir paprastų esu pakeitęs tikrai nemažai, bet, sakykime, kada jau tas pirmas, sakyčiau, prisilietimas prie nekilnojamo turto buvo, tai buvo apie 2007-2009 metus, kada dirbau nekilnojamo turto brokeriu. Ir lygiai grečiai dar dirbau irgi pusę etato, buvo, kad siuntų kurierių. Tai žodžiu, dirbau pusantro etato, atidirbi brokerio valandas, atvažiuoji 6 valandą į vietą, persirengi į kitus rūbus, žodžiu, ir toliau dar atidirbi 4 valandas. Tai kai esi jaunas, tai iš tikrųjų gali bandyti pasiekti maksimumą. Ir tuo metu buvo, po to etapo buvo pauzė, bandėm kurti keletą verslų, kurie išsiskirstėm, nepasisekė, bet, nu, gavau, sakykime, geros gyvenimės patirties. Ir apie 2015-2016 metus man irgi rankas pakliuvo Kiyosakio knyga. Aš tada, kai ją perskaičiau, jinai gal nebuvo tokia vertinga, gal dar buvo truputį per anksti. Ir apie 2017 gal metus aš nuėjau į pinigų srauto žaidimą, kur to paties Kiyosakio šiaip sukurta. Ir man iš pirmo sykio, ten gal buvo 6 ar keli stalai, pavyko pirmam pabaigti tą, sakykime, žaidimą ir išeiti iš to žiūrkio ratą. Ir atėjau į antrą žaidimą, irgi gan neblogai sekės, ir po to aš pagalvojau, o kodėl to nepabandžius realybėj? Nes, nu, principas ten tas pats, perki mažus sandorius, susikuri mažą cash flow ar ne, išsimoki savo paskolas, tada perki didesnius sandorius, eini vis didesnius, investuoji į akcijas, į verslus. Tai, sakykime, tas, kas yra stalo žaidime, kas vienas iš mano hobių yra ar ne, tai lygiai tą patį aš darau realybėj. Tik tai, sakykime, iš tų monopolio pinigų dabar dirbi su realiais pinigais. Ir laikui bėgant tie objektai vis, sakykime, po truputį didėjo, sudėtingėjo. Ir vat, prieš metus laiko nusprendėm, kad visai gal būtų neblogai savo tom istorijom pasidalinti ir, kai kiti sako, tapom youtuberiais. Labai, labai, labai šaunu. Kalbant apie tą pinigų srauto žaidimą, tai va, tau iškart pavyko išeiti iš žiūrkių rato, o aš kiek įžaisdavau, tai visą laiką du vaikai ir jokio išėjimo iš žiūrkių rato. Ir daugėja po to, vis daugėja. kažkaip man reiktų sužaisti dar kartelį. Ačiū labai, aš ir pasidalinsiu savo tą, gal ne tik atsėkmės istoriją, bet pačią pradžią, kurią man mama visai neseniai irgi papasakojo, kad aš kai būdavau mažytė, aš tą pinigėlį vis prasimanydavau kažkaip. Aš sportavau, už sportą man mokėdavo, dienpinigius mokėdavo, ten nueidavau, ten tarą priduodavau. Na ir kažkaip pas mane vis taupyt labai gerai mokėjo, visą laiką gaudavau 2 litus pavalgyti litas į taupyklę. Na ir žodžiu, pas mane taip 13 metų, taip jau susikaupė. Sumelė ir aš iš tikrųjų pradėjau pinigus skolinti. Ir aš skolinau nežmoniškom palūkanom, tai yra 100%. Paskolinu 50 litų, gražina 100. Tai aš tų pinigų visose knygose buvau tiek prisislėpus, kad paskui po kelių metų praverčiu knygą ir iškrenta ten po 50. Tai va, tai mano tai tokia istorija. Ir iš tikrųjų
Todėl ir skolinas toliau. Taip, bet man visai taip netikėtai ir gavosi gyvenime, taip visai susiklostė. O visi klientai mokus buvo, nebuvo problemų su mokėjimais? Ne, ne. Tetos, močiutės seserys, tėvai. Giminės, artimieji draugai yra geriausia klientūra. Bet draugam, ne, draugam neskolino. Friends, family and fools. Pus, jo. Į ne pusę. Bet vat, turėjau taisyklę draugams neskolinti. Vieną kartą gyvenime paskolinau ir daugiau ne, nebe... Ne, liko, bet nebeskolinau. Pinigų nedėkau. Tai labai dėkoju visiems už klausimus. Žinau, kad mes turim labai daug klausimų, tai aš nežinau, kaip mums užteks laiko tos klausimus atsakyti, bet turbūt pereikime prie jų, nes tai yra aktualu tiems, kas mūsų klauso. Dėl to mes čia ir susirinkom. Taigi Gabija klausė. Ačiū Gabija už klausimą. Turiu įsitikinimą, kad sėkmės istorijos dažniausiai būna dėl sukurtų verslų ir verslininkai atrodo patys laimingiausi bei sėkmingiausi žmonės. Tikrai netiesa. kaip susikurti savo sėkmės istoriją, nekuriant savo verslo, o dirbant samdomų darbuotojų? Aš gal galėčiau sakyti, nes aš vis dar esu samdomas darbuotojas ir šiaip man labai patinka būti samdomu darbuotoju. Dirbu įmonėje Car Vertical, galiu visiems rekomenduoti, vat ką tik reklamą paleidom ar ne. Dėl to, kad aš sakyčiau, pirmiausia, reikia susirasti veiklą, kuri tau patinka. Kai tu turi veiklą, kuri tau patinka, tada negaila aukoti savaitgalius, negaila penktadienį 6 valandą važiuoti aprodyti kažkokio objekto ar į filmavimą. Ir kai ta veikla pradeda po truputį, sakykime, aukti ir nešti tau tas papildomas pajamas, kažkurio gyvenimo momentu tu gali, sakykime, galbūt pereiti iš to samdomo darbo į tą savo veiklą ir tada jau pilnai jo įdirbti. Tai aš sakyčiau, kad, tarkim, aš neturiu dabar verslo. Ir vienas, šiaip sakyčiau, iš paskutiniai keli bandymai su verslu bent jau mums tiesiog nepasisekdavo. Ir, pavyzdžiui, aš neturiu verslo, bet, nu, tas pas... O nekilnojamas turtas, kas hobis? Taip. Investavimas? Aistra gal. Nes net ir per atostogas Tenerifei po savaitės dviejų jau nebe... Jau randė objektą pirkt. jau įdomu žiūrėt, kas yra. Tai sakydavau, kad man reikia veiklos. Tai aš manau, kad nebūtina kiekvienam kurti įmonę. Šiaip yra labai gera patirtis nueiti, manau, į įmonę ar atlikti praktiką kažkur, padirbėti, kad pasisem patirties, pamatyti iš vidaus, kaip viskas vyksta. Bet kad taptum turtingas, tai nemanau, kad būtina kurti verslą. Nu, aš gal paprieštarausiu šitie kitoje vietoje. Viskas priklauso nuo to, kaip greitai tu nori pasiekti. Tai nes iš principo į, pavadinkim tą, ar pasiturimumą begalinį, ką aš vadinu, kai pasyvios pajamos dengia, ar į turtą, yra ilgas kelias ir yra... Nu, negalima sakyti greitas praturtėjimas, nes tada čia, sakysim, apie schemą kalbama, ne, bet greitesnis kelias, efektyvesnis kelias. Tai galima investuoti į fondus, į akcijas, sudėtinės palūkonus, kurios buvo paminėtos, bet tai gan ilgas kelias. Nu, nebent jūs investuojate iš karto ten, nežinau, 100 000, gerai. Bet jeigu po 50 000 eurų ir panašiai, gan ilgas kelias, kol jūs sukaupsite tą sumą, kuri iš principo leis jums iš to gyventi. Tai greitesnis kelias yra verslas arba nekilnojamas turtas. Aš kito nežinau. Tarsime, turtingiausi pasaulio žmonės yra versle iš principo. Tada, kai jie neperka akcijas, bet kai jie parduoda savo akcijas va, kitiems, gal rizikos kapitalo fondam, gal dar kažkam tas, ne, tai yra greitesnis kelias praturtėti. Tai taip galima praturtėti ir sukurti pasyvias pajamas, dirbant samdomą darbą, bet jeigu naudosite tik instrumentus, kurie reikalauja mažų, sakykime, investicijų, mažom sumom, tas kelias gali būti labai ilgas, 20-30 metų, tai tada reikia savęs paklausti, ar aš esu pasiruošęs taip laukti kantriai, jeigu taip, tada taip, bet jeigu ne, tada reikia vis tiek, bet kuriuo atveju prieisit prie to, kad bus verslas. Ačiū. Viktorija. Aš jau kaip ir sakiau, reikia susitarti dėl apibrėžimų, nes jeigu mes manom, kad sėkmė yra ta pati verslo ir turtas yra tas patus pinigam, tai mes per daug siaurai į tą pasaulį žiūrim ir tu gali būti tikrai turtingas vidumi ir čia ne šiaip banali frazė, aš tuo tikiu. Daug pasiekęs, nežinau, ten menininkas, kūrėjas, gydytojas, mokytojas ir tikrai nebūtina visiems būti verslininkais. Ir netgi, kai prasidėjo startuolių judėjimas, kurį aš pradžioje vadindavau startupų mada prieš kokius 12 metų, na, būdavo ten tokių istorijų, per pičius ateina jaunas vaikinukas, dar gal mokyklas net nebaigęs, nu ir ten sako, vat, aš padarysiu
Facebook'o kopiją. Per metus uždirbsiu milijoną. Gerai. Padalini tuos metus iš 12 mėnesių, iš 360 dienų ir tada tai klausi. Tai ką tu darysi, kokius veiksmus, kokius sprendimus, kad tu vat, kiekvieną dieną, kad tu tą pasiektum. Ir aš su tokia šypsena žiūrėdavau tas tokias visas burtų istorijas, galvodavau, gerai, eik, pabandyk, išbandyk tą startuolio duoną, jeigu tau pavyks, bus šaunu, įgyvendinsi savo svajonę. Jeigu nepavyks, tai tapsi labiau motivuotų samdomų darbuotojų ir suprasi, kad verslo turėjimas tai toli gražu nėra ten brangus automobilį ar dar kažkas, tai visų pirma, na, didžiulė atsakomybė už savo komandą, už savo darbuotojų šeimų netgi likimus, už galimybę jiems išmokėti atlyginimus, nes vat, jeigu mokesčiam nesumokėsi, tai nusirašys nuo visų sąskaitų, užšaldys ir paskui dar atsidaryti reikės atgal. O jeigu darbuotojams nesumokėsi, jų galbūt vaikai neturės ką valgyti. Tai prasme, tai jūsų pirma yra didžiulis stresas ir tikrai ne kiekvienam. Ir sėkmės formulių yra daug. O jeigu taip truputį grįžti prie tuos pinigus, tai čia buvo irgi prieš kelis mėnesius konferencija finansinio raštingumo, moterim tarp kitko skirta. Tai aš ten kalbėjau apie tokią formulę, ar ne, būti. Tai prasme, ką reiškia būti? Tai B, biudžetuoti, jeigu tu nori tų pinigų turėti, visų pirma, turi žinot, kur tu juos išleidi. Tie kasdieniniai latė padukai madingose kavinėse susideda visai reikšmingas sumas per metus. Tada U, tai uždirbti. Ta prasme, taupydamas, tu netapsi vien tik tai taupydamas turtingu. Ta prasme, dėmesys turi būti į uždirbimą, į susiradimą, tobulėjimą, gyjimą, kvalifikacijos, kitos profesijos susiradimą. Veiklos pajamų, kur tu uždirbsi daugiau, gal ten antrą savaitgaliais ar vakarais kažkokį užsiėmimą turėti, tai čia yra U, uždirbti. Ha, tada uždirbti nepakanka, lengvai tai, ar prasme, nebūtinai lengvai. Didelius pinigus galima labai lengvai išleisti, nes pragyvenimo išlaidos gali išaugti, tai tada jau yra svarbu pradėti taupyti. Čia vėlgi yra šeši stiklainiai, ar ten yra kitos asmeninių finansų teorijos ir jau kai turi atsidėjęs tam tikrą likvidžią atsargą nenumatytiem atvejom, tada investuoti. Tai vat BUTI, keturios raidės ir visas finansų vadovėlis, nieko daugiau nereikia. Super, aš manau, kad tikrai Gabija atsakė į klausimą iš įvairiausių kampų ir dar turiu labai daug klausimų, taigi keliaukime prie jų ir toliau. Apie ekonominę situaciją ir dabartinę šiek tiek klausimus nuvėlinsiu. Į pabaigą norėčiau tada užduoti Igno klausimą. Kas mėnesį investavimui galėčiau skirti 50 eurų. Norėjau paklausti jūsų patarimo. Ar geriau pataupyti kelis mėnesius ir investuoti didesnę sumą, ar kiekvieną mėnesį investuoti po 50 eurų? Labai geras klausimas. Gal kažkas, kažkuris atsakykit taip, paskui turėsiu Viktorijai tiesiogiai klausimą. Ką aš sakiau iš dalies tą dalyką, ne? Nu, kas yra tas pataupyti, po 50 eurų tu taupysi 3-4 mėnesius, ką tu sutaupysi, 150 eurų. Ne? Tai iš esmės, jeigu jau kalba eina apie kažkokį tais mažesnę pinigų sumą, kurią investuoti, aš esu labiau už periodinį investavimą tada. Ne? Nes vienas dalykas tai yra, vėl priklauso į kuris jis dar investuos, ne? Tarkime, į akcijas, ar fondus, ar PTP tą patį, ne? Labai skiriasi vėlgi. Bet visų pirma, tai yra vidurkinimas kainos, ne? Ypač jeigu, tarkime, investuoja instrumentus, kurių kaina kinta iš esmės, akcijų, tarkime, ar ten fondų. Išvengi tada visų tų sviravimų. No, ir jeigu tu neinvestuoji tos pinigus, o bandai sukaupti, kas tada vyksta, juos veikia inflecija, tai dar jie irgi nuvertėja, tai geriau jau tos po 50 eurų kiekvieną mėnesį, jau pas tave po 3 mėnesių ten jau bus 150 eurų, prie kurių dar 50 pridėsi ir va tada pradeda veikti tos sudėtinės palūkanos. Tik tais, kaip ir minėjau, su mažom sumom tokiom, nu, gan ilgai gali tekti laukti, kol ta suma į kažką tai ženklesnį išauks. Todėl reikia kuo anksčiau pradėti. Tikrai taip. Arba aš pasiūlyčiau pažiūrėti tą investavimą truputį kitaip, kad jeigu šiandien turi tik tai labai mažas pinigų sumas, tai gal pabandyti kažkaip investuoti save, kad tu galėtum turėti truputį didesnės tas pinigų sumas. Arba gal investuoti su kažkuo kitu, jeigu tu turi laiko, o kažkas tavo šeimos draugų rate turi pinigų, tai gal tau būtų tuo žmogum, kuris investuos laiką, žinias ir, nežinau, įvykdys kažkokį, tarkim, projektą. Ir kažkas kitas ateis ir investuos. Tai tu dedi laiką ant stalo ir pastangas, jis deda pinigus. Projekto pabaigoje jūs pasidalinat abu lygiom dalim, tarkim, pelną.
Ir tada nereikia prisirišti prie to 50 ar kiek. Pavyzdžiui, buvo laikas, kada aš labai norėjau mokytis. Jurijus dabar neatsimins, bet mes kartu savanoriavom vieno iš projektų, Millionaire Mindset Intensive. Senai buvo. Jo, seniai laikai. Tai tada mes neturėjom pinigų net nusipirkti bilietą į tą renginį. Bilietas, nežinau, gal kainavo, tarkim, 2 dienų renginys, gal 100 eurų. Ir mes neturėjom to 100 eurų. Tai ką mes darėm, ėjom ir savanoriavom. Eik kaip savanorius, dalyvavai tam renginį ir tada gavai galimybę ne tik nemokamai padalyvauti jame, bet dar ir pakalbinti tos pačius lektorius, su jais pabendrauti. Tai superinė patirtis, tai tas, kad tu turi tik 50 eurų, nereikia į tai fokusuotis. Manau, reikia pažiūrėti tai kūrybiškai, nes kiek tikrai gali išsisukti iš tos situacijos, net ir ne su 50, bet ir su 0 eurų. Nes mūsų laidose, vieną iš laidų filmavom, kur... Nori nupirkti nekilnojamo turto objektą, bet nėra pinigų. Tai tada eini ir žiūri savo rate, kas jų turi ir pristatai. Ir man kas buvo keišiausia, va, žiūrint atgal dabar kokius 6 metus, kad 6-5 metai atgal didžiausia problema gauti pinigų. Šiais laikais atrodo, sakyčiau, tokia, nu gal nėra pats lengviausias dalykas, bet tikrai nėra pati sunkiausia užduotis. Daug sunkiau yra surasti tokią idėją, kuri būtų saugi. Na, pakankamai uždirbtum pinigų, bet pakankamai saugi, kad tu investuotojų pinigų neprarastum. Va, tai sakyčiau, neprisirišti prie to, tiesiog pabandyti painvestuoti į save, į savo edukaciją ir tada investuoti jau ne po 50, o po 500 eurų per mėnesį. Super. Viktorija, matau, dar papildyti. Iš esmės pasakęs svarbiausius dalykus, aš tik taip papildyčiau, kad ten, kur didelė graža, yra didelė rizika. Taip. Jeigu jums kažkas sako kitaip, tai sorry, meluoja. O apie tą investavimą savi ir turtingėjimą, tai yra vienas anekdotas, kuris man patinka apie santechniką, ar ne? Sugedo ten vamzdis, apie santechnikas, kaukštelėjo, na kiek? 1000. Už ką 1000? Tu tik kaukštelėjai. Tai bet 1 euras yra už kaukštelėjimą, o 999 yra už žinojimą, kur kaukštelėjai. Super, ačiū labai. Turiu dar klausimą Evaldo Viktorijai. Viktorija, klausimas užsiminė apie gyvybės draudimą jos gyvenimo etape. Ką ji dabar galvoja apie Lietuvos gyvybės draudimo rinką? Aš kadangi esu ir kapitalo rinkų tarybos narė, tai mes čia prieš porą dienų išklausėm Lietuvos banko padarytą tyrimą ir nu, jisai riboto naudojimo, tai detalių nesakysiu, nors man, sakykime, norėtųsi, kad bankas labiau galvotų apie finansinio raštingumo didinimą, apie išaiškinimą žmonėm, kokius klausimus reikia užduoti perkant draudimo polisą, apie išaiškinimą, kada to gyvybės draudimo reikia, kada nereikia, o ne tai, kad uždrauskim ten brokeriam užsidirbti komisinį, nes nu, už viską turi būti sumokama, tai jeigu neleis vienu būdu užsidirbus kitais. O šiaip, kalbant apie gyvybės draudimą, tai jeigu žiūrėti į investicinį gyvybės draudimą, tai jis yra brangus, ta prasme, čia yra padaryta statistika, komisiniai yra vieni iš didžiausių, plus, ką žmonės pamiršta, tai yra nu, sulipdytas produktas, jis turi ir gyvybės riziką, kuri nesikaupia, už ją tu susimokė ir tada yra žymiai mažesnis tas kaupimo elementas ir sumokėjęs pirmą įnašą žmogus iš karto pamiršta, kad ten yra skirtingos dalys ir ne visas eina investavimui. Man kažkada labai užstrigo vieno draudimo įmonės užsienio vadovo pasakymas apskritai apie gyvybės rizikos draudimą, kad pavyzdžiui, turtingiam žmonėm jį pirkti yra visiška nesąmonė, nes, sakykime, gyvybės rizikos draudimą tu perki tada, jeigu yra nuo tavęs priklausančių tavo išlaikomų žmonių. Ir jo esmė, prasme yra logika ta, kad jeigu tavęs nebelieka, tie žmonės, kuriuos tu išlaikai, kad jie turėtų pajamų pragyvenimui, jeigu tai yra, sakykime, pirmas būstas, aš akcentuoju, ne antri, treti, nors bankai reikalauja dažnai ant visko, kad jie gautų tada draudimo išmoką, galėtų išsipirkti iš paskolą. Aš, sakykime, turiu draugę, kurios mama mirė ir ten buvo keli paveldyti butai, komerciniai Palangoje ir jinai ilgai su banku derėjosi, nes jai dėl to, kad Lietuvos bankas saugo žmonės nuo jų pačių, neleidžia padaryti patiems sprendimų, jai ilgai neleido to turto perimti, nors jisai pajamas generuojantis, nes ten tų rodiklių netitiko formalių. Dar draudimas yra perkamas, kai yra paveldėjimo mokesčiai, nes jeigu ten tu paveldi pylį, už kurią reikia iš karto susimokėti, tai tau reikia kešo ir tada yra tas kešas iš draudimo. Ir aš tai kartais juokauju taip, nu gal šiek tiek žiauriai, kad šiaip mirti yra brangu, tai draudimo turėti polisą, tai sumai, ta prasme, ten ne ant aukšto įkapės ir karsta ir drabužių savo dėti, bet nusipirti draudimo polisą, kad tave artimieji galėtų palaidoti, nes čia
nežinau, nenoriu nukrypti, ir žurnalistai yra tos rinkos tyrimus padarė, tai truputį šokiruojančių dalykų. Tai reikia suprasti, kam koks produktas yra skirtas. Ir be abejo, jeigu nėra finansinio raštingumo, jeigu brokerių komisas yra tikrai didelis, tai kas skaito sutartis? Aš skaitau. Su viena draudimo bendrove aš turėjau istoriją, ten mašinos buvo draudimas, polisas, reikia pasirašyti ir polise parašyta priedas numeris vienas, numeris du. Aš sakau, tai kur tas priedas numeris vienas, numeris du, ir aš buvau draudimo bendrove šiaip pagrindiniam biure. Tai jie užtruko pusvalandį ieškodami ir aš darau priedą, kad aš buvau pirmas žmogus, kuris perskaitė, ką pasirašo ir paklausė, kaip tie priedai atrodo. Tai, nu, kiekvienas iš savęs esam atsakingas, tai skaitykite, domėkitės, švieskitės ir darykite sprendimus, kurie atitinka jūsų poreikius, jūsų interesus. Super, tai yra tiesiog žinokite ir kokius klausimus užduoti, ar ne, prieš pasirašant. Dėkui, dėkui už atsakymą. Turiu labai gerą klausimą, Rositos. Kokio vieno pagrindinio patarimo, na, turbūt jų yra daugiau, bet gal įvardinkit po vieną pagrindinį patarimą, laikotės prieš atlikdami savo investiciją? Vieno... Gal principo, vat, gal taip įvardinti. Prieš priimant sprendimą... Warrenas Buffettas dar tą... Ne, kaip neprarasti pinigų. Pirmas dalykas yra neprarasti pinigų, jo. Tai yra, tu turi, bet ką mes darom, pavyzdžiui, netgi investuodami tą patį nekilnojamą turtą. Ten, kadangi vienas klausimas irgi kažkoks buvo lyg ir kiek prarasti pinigų yra, ne, tai... Planas B, planas C, planas D, turėjimas, ne. Jeigu aš turiu tik vieną planą, tarkim, investuodamas į tą patį nekilnojamą turtą, visą laiką bus rizika, kad aš prarasiu pinigus, rinka pasikeis, nežinau, neišės kažko tais padaryti ir panašiai. Todėl aš visą laiką dėlioju kaip minimum 3-4 planus, kad jeigu pirmas neišės, ką aš darysiu toliau, ir tas pasiteisina praktiką. Kaip šachmatai. Kaip šachmatai, visiškai teisingai, tai neprarasti pinigų. Ačiū, Viktorija. Aš sakyčiau, žinot, kiek neskauda prarasti. Čia vėlgi mes kalbam apie rizikos vertinimą, apie poreikius. Ir, sakykime, jeigu tau yra reikalingas tam tikras likvidumas, tai tu konstruoji savo portfelį taip, kad ten, nežinau, kas mėnesį ar kas savaitę kažkokie instrumentai, nu, sueitų maturity ir tau gautųsi kešas ir tada tu jį reinvestuotum. Jeigu, sakau, turi išlaikomų nuo savęs žmonių, tai tu vėlgi kitaip riziką matuoji. Jeigu ten turi tam tikrą dalį, kurios neskauda prarasti, tada gali eiti į labai rizikingas rytis. Nes aš dar kartą pasikartosiu, visos investicijos yra rizikingos, visose investicijose galima prarasti, taip kad... Svarbu, kaip kontroliuoji tą riziką. Ir, nu, svarbu ją suprasti. Laiką reikia žinot, ką tu darai, elementariai. Ačiū, Gedriu. Aš sakyčiau, kad pabandyti tiesiog tą, apie tą investiciją papasakot kažkam iš savo rato, kad žinai, kad nu, yra paties toj srity. Blogiausia atveju visada gali antrai pusėje pasakot, kad jį galėtų pakritikuoti. Blogiausia. Ne, nu jeigu... Geriausia. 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 Jeigu su antra pusė išneki tik blogais klausimas, ar tas visas viskas gerai. Jo. Šiaip į kai kurias investicijas esu praslydęs, taip panašiai irgi, kad taip užsimeni tarp kitko. Jo, bet čia su nedidelėm investicijom. Bet tiesiog reikia turėti kritiką kambarį, kad turėtum kažką, kas galėtų paklausinėti apie tą investiciją. Ar tikrai ta investicija yra gera? Taip, nes tau gal atrodo viskas puiku. Pas mus vat, kartais būna, kad irgi nuvyksti į kokį nors objektą ir esam ten, kai jokavom, sakom, du optimistai. Nu tai reikia, kad ateitų trečias kažkoks realistas ir pakritikuotų. Jo, nes tu ten gali turėti rožinės svajonės ir sakyti, kaip čia bus viskas fantastiška, bet reikia turėti kažką, kas galėtų užduoti nepatogių klausimų. Super, tikrai pasitarti, ar ne, labai, labai geras principas. Turiu klausimų dar daugiau, tačiau bijau, kad visus juos nespėsim atsakyti, tad norėčiau pereiti šiek tiek prie dabartinės situacijos pasaulyje, ekonominės, politinės situacijos, ar ne, nes čia irgi buvo vienas klausimas, gal mes vat ir galėtumėm, nes man labai įdomu dar būtų išgirsti jūsų investicinius portfelius, tai gal nuo to ir pradėkim. Kaip atrodo jūsų investicinis portfelis, į ką investuojate? Pas mane gal paprasčiausias, nes turbūt kokie 95, jeigu ne dar daugiau procentų, yra nekilnojamam turte. Bet kokia forma, nes yra tiesiogiai galima investuoti ten per paskolas, į fondus. Šiaip aš visada, va, taip, kas pusę metų susivedu savo, sakykime, tą visą net worth, sakykime, lentelę, Exceliuką, kur tu matai, kiek yra pajamų, kiek yra išlaidų, kokia yra turto vertė. Tai pas mane apie trečdalis yra, sakykime, su paskolom. Du trečdalį yra tiesiogiai investuota,
ir dar dalis yra, kur investiciniai projektai, kur tu esi su kažkuo tame projekte, kad kartu investavęs į nekilnojamą turtą. Bet likę, pavyzdžiui, 5% seniau, ten apie, nežinau, tik prasidėjus pandemijai, tai tiek akcijose, netgi kriptovaliutose buvo iš tikrųjų nemaža dalis. Kas juokingiausia buvo, kad mes su kolega buvome investavę į kriptovaliutas dar 2018 metais, po to sėkmingai viskas nuvertėjo 3-4 kartus ir mes tiesiog, tokia yra frazė, kad kai tu įpykęs išjungi ten žaidimą ar kompiuterį, rage kvitinom, tiesiog ir palikom tas investicijas ir kur ten, tarkim, turėjai investuotą sumą, išsiemėm, kiek buvom įdėję startinį investiciją ir liko, kai sakom, kazino pinigai, tai palikom tos kazino pinigus, nors jų ten vertė buvo 4-5 kartus nukritusi ir po to atsidarėm prasidėjus pandemijai, kolega sako, tu žinai, sako, ten sako, jau atgal grįžo to pradinė vertė, aš sakau, tu juokauji. Ir mes nieko nedarėm, tiesiog buvo, tada eini, ieškai prisijungimų, atsidarai, žiūri, vėl sugrįžo ta vertė ir nieko per daug ten aktyviai nevaldant, jinai buvo ženkliai išaugus. Bet apie 21 metų balandį aš kažkaip pamačiau, kad to, sakykime, situacija rinkose, ypač Amerikos, man atrodė jau, sakykime, per gera ir kad tikrai turėtų būti kažkoje koreliacija. Tai aš apie kokią 80% savo akcijų visų išsitraukiau, kiek turėjom pinigų, tai dabar sėkmingai tos investicijos yra minus 70% nuo to, kas buvo palikta tas likutis. Su kriptom valiutom tik tais labai nedidelę dalį iš tikrųjų išsigryninam, tai ten irgi manau, kad pelningumas toks pat sėkmingai. Tai visgi pasikeitė investavimo strategija, nes čia vat, mes ir turime klausimą Donato, kaip keitėsi investavimo strategija pakilus infliacijai, Euriborui, tai čia vat, jau viskas, visa tai prasidėjo, tai reiškia pardavėt akcijas, pardavėt taip. Kripto ir viską į nekilnojamą turtą. 21 metų balandį, iš tikrųjų, mano tas buvo pasikeitimas. Tai dar anksčiau, tai jau, negu viskas. Taip, pandemija, kai prasidėjo pandemija, praėjo, tarkim, pandemijos vieni metai ir iš tikrųjų buvo milžiniški augimai, nors mes tikėjomės tuo metu, kad turėtų kaip ir viskas lyg ir pikti, nes nu, nėra precedentų, buvo istorija, kad būtų tokia situacija ir jau dėjom grinus, sakykime, į koinę, kad galėtum jau toj bus fantastiškų galimybių investuoti, o pasirodo atvirkščiai, visos nekilnojamo turto ir akcijos, visos rinkos šovė į viršų milžiniškų tempo. Dėkui. Viktorija, kaip jūsų investicinis portfelis atrodė? Aš tikrųjų proporcijų nesakysiu, nes aš tą laikau privačią informaciją ir, kaip sakiau, mano prabangos apibrėžimas yra privatumas ir asmenis gyvenimas tol yra asmenis, kol netampa viešas. Bet jeigu kalbėt apie turto klases, tai taip, aš turiu nekilnojamo turto ir pajamas generuojančią nekilnojamo turto ir per platformas sutelktinės esu investavusi, įvairiausi pensijų fondai ir investicinis gyvybės draudimas, investicijos į įmonės tiesiogiai ir netiesiogiai. Turiu kripto, labai mažai. Ir NFT turiu, ir irgi nedaug, bet ten vėlgi man buvo įdomesnė dalis ne pats NFT, o ta visa bendruomenė ir ten accessas prie tam tikrų industrijų, prie tam tikrų žmonių, kuriuos tu gali gauti per tą bendruomenę. Ir ką turbūt dar galėčiau pridurti, nes čia kaip ir buvo klausimas, ar ne, apie tai kaip keitėsi. Tai taip. Priešingai, pavyzdžiui, ten tom automatiniam pensijų fondų investavimo taisyklėm, ten tipo su amžiam tu turėtum tapti konservatyvesnis. Man yra atvirkščiai, nes pas mane rizikos apetitas yra kitas, yra aplinkybės ir galimybės. Ir čia vėlgi, kai Lietuvos bankas labai mane saugo nuo manęs pačios, turbūt kaip ir visus, tai aš už vieną finansinį instrumentą moku 3 kartus brangiau, negu kad šiaip mokėčiau, jeigu manęs nesaugotų. Ir aš jau netgi vienu metu galvojau praeiti visas tas procedūras, nors 30 metų finansų rinkoje, bet kad kvalifikuotis kaip profesionalus taip. Investuotojas, tik tai tiek, kad ten irgi tokios procedūros, kad kol kas moku per brangiai, bet turbūt tuoj kažką keisiu ir šitoje srityje. Tai čia... O kaip keitis? Kodėl to sakau, kad, nu, ta prasme, mums nereikia priiminėti sprendimus už kitus žmonės, mums reikia didinti finansinį ryžtingumą, kad kiekvienas priimtų savo sprendimus pats. Tai va čia yra esmė. Aš žinau, ką darau, aš suprantu riziką, bet man neleidžia rizikuoti. Supratau. O kaip keitėsi jūsų portfelis? Tai mano rizikingumo dalį. Man taip, mano portfelis rizikingėjo. Bet jeigu iš priemonių gal įvardintumėt, kaip tai keitėt? Tai aš riziką vadinu tiesioginės investicijas į įmonės, įmonių akcijas.
Tai čia į startuolius, ar ne? Tame tarpe. Supratau. Dėkui. Jurijau, kaip atrodo tavo investicinis portfelis ir kas keitėsi padidėjusio Euriborų infliacijai? Gal pasakysiu taip, tai pradėjau nuo vertybinių popierių, bet dabar jų vis dar turiu ir, ta prasme, mano portfelyje dalis yra vertybiniai popieriai, bet didžiąją dalį visgi sudaro tos turto klasės, kurias aš įsigryninau kaip man prioritetinės, į kurias aš fokusą daugiausia didu, tai yra verslai ir nekilnojamas turtas. Jeigu taip tiksliau, tai yra verslai mano paties, kuriuos vystome, ne, jų turiu keletą, ne tik tai Starfish Academy yra ir IT įmonė, yra taip pat ir NT įmonė, kaip verslas. Ne? Ir tada atitinkamai ir investuojamas pinigus yra į nekilnojamas turtas. Bet turiu ir kriptovaliutų, turiu ir vertybinių popierių. Kiekvienas instrumentas ir žaliavų turiu, tam ir aukso sidabro, sakykime, kiekvienas instrumentas mano portfelyje yra dėl tam tikro tikslo. Tai nekilnojamas turtas ir verslai iš esmės yra dėl to, kad tai yra pirmiausia mano, man labiausiai patinkančios turto klasės. Jos yra tos, iš kurių aš žinau, kaip ir galiu kontroliuoti srautą, kurį noriu generuoti, tai yra pajamų srautą. Ir tai yra, ko gero, irgi tos turto klasės, kuriuose yra pakankamai nesudėtinga apsisaugoti infliacijos. Tai yra ir nekilnojamas turtas brangsta, ne, nuomą galiu pakelti, versle paslaugas atitinkamai kainos irgi gali būti reguliuojamas. Vertybiniai popieriai yra daugiau dėl, vėlgi, sakykime, galimybių uždirbti kažkokį didesnį gal kapitalo prieaugį arba tą patį tos pačius dividendus iš jau kitų verslų. Žaliavos vėlgi yra daugiau dėl apsaugos nuo infliacijos, nuo kripto ir visi kiti dalykai, va čia yra, kaip sakant, irgi ta didesnė rizika, kad pasižaidimai. Jo, suprasti, kaip tas veikia, jo, ir egzotika. Ta tokia. Bet didžioji dalis visgi tai yra verslai ir nekilnojamas turtas. Tai vat proporcija, sakykime, jeigu juos abu sudėjus, tai sakyčiau, apie 80% yra nekilnojamas turtas ir verslai, o 20% yra visa kita. Dabar atsakant į klausimą, ar keitėsi mano strategija, iš esmės nelabai ir keitėsi dėl to, kad, kaip ir sakiau, kiekviena turto klasė pas mane yra dėl tam tikros priežasties tenais. Dėl kokios? Vienos dėl apsaugos nuo infliacijos, kitos dėl pinigų srauto generavimo. Supratau. Tik noriu, Viktorija, pagauti pačios pasakymą dėl tų kripto ir NFT, kad tipo visi turi. Tai va čia yra aksijoma atvirsta. Tai neturi bandos jausmas jokių būdų, nes aksijoma anekdotinė yra tokia. Kai tau taksistas pradeda patarinėti, kur investuot, išsitraukinėk iš tenai visus pinigus, nes tuoj sproks viskas ir kainos nukris. Tai jeigu visi kažką metasi, tai yra blogai, reikia... Nesėkmingesnės investicijos yra, kai tu eini prieš srovę, kai tu žiūri tai, ko kiti nemato. Tikrai taip. Nes su bandos jausmu investuoti reikia. Labai geras patarimas. Aš pati kripto neturiu. Aš vis dar stebiu ir laukiu to tinkamą momentą. Tai dabar šiek tiek jau paskutinį klausimą užduosiu ir pažiūrėkime į perspektyvą. Ir vienas iš klausimų buvo, ačiū labai, Aistė. Ekonomistai žiniasklaidoje jau skelbė, kad recesijos nebus. Kaip vertinate jūs? Nes kiti sako, kad jį dar bus. Tai kokios būtų jūsų tokios, na, prognozės, negaliu sakyti pranašystės ar ne, bet kaip tiesiog jūs galvojate, ko tikėtis? Žinai, kaip Robertas Kiesakis yra gerą frazę pasakęs, kad pranašo darbas yra būti neteisiu. Nes jeigu jis neteisus, reiškia, kažkas išgirdo, kažką tai padarė, kažką pakeitė. Ne? Tai aš niekada nemėgstu spėti, kas bus, nes aš labiau tikiu tuo, kad kaip investuotojas arba kaip verslininkas, tu turi būti pasiruošęs abiems scenarijam. Nes kai ekonomika kyla, tada visi puikūs investuotojai čia, visi uždirbame, visi čia banglininkai būtent, jo, ant bangos važiuojame. Bet kai banga nuslūksta, va tada pasimato, kas buvo be apatinio. Ne? Tai reikia mokėti plaukti ir kai banga kyla, ir kai banga krenta, ir kai bangų nėra. Ir tada nereikia spėlioti. O kas tai ekonomikoje bus, tiesiog tu turi pasiruošę strategijas ir instrumentus ir vieniems ir kitiems atvejams. Tai va to, kalbant apie tą recesiją, ar jinai bus ar ne, nu, aš nesakyčiau, kad jau taip drąsiai galima būtų teikti, kad nebus, nes rinkos dabar nestabilios yra, vat matote, bankų situacijos Amerikoje, ta pačioje Europoje atsiranda, ne, nu, tai dar tikrai nėra, sakykime, gal sisteminė rizika, bet... toliau keliant palūkanas, nu, kas žino, prie ko tai gali privesti. Tai aš nebūčiau toks drąsus teikti, kad bus ar nebus, bet tiesiog reikia būti pasiruošęs abiem atvejams. Ačiū. Viktorija, kokios jūsų prognozės ar lūkesčiai? Na, aš turiu posakį, kad krizės aš įveikiu krizendama. Tai, ta prasme, tu kiekvienoje situacijoje turėtum ieškoti galimybę. Vienokios galimybės yra, kai rinkos krenta, kitokios galimybės yra, kai rinkos kyla.
O šiaip dabar, tai aš manau, kad vyksta pakankamai didžiuliai tektoniniai poslinkiai ir čia mes kalbam ne vien apie geopolitiką, bet ir apie inovacijas ir išradimus, tos pačius skrydžius į kosmosą, kur yra mano planai, net nesakysiu svajonė. Šiaip tai, nebrangiai kainuoja, 250 milijonų, tai visai yra dideli pinigai, bet tai nėra protų nesuvokiami. Bet ką aš turiu omeny, čia dabar galvoju prieš berods metus, taip, vienoje moderavau Europos saugumo ir bendradarbiavimo tarybos ekonomikos forumą ir ten buvo tema maždaug COVID-o poveikis ekonomikom. Ir visi iš esmės pranešėjai skundėsi, guodėsi, kaip čia blogai, kaip čia viskas nukrito, kaip čia visus blogai paveikė. Mano tezis buvo visai kitokas. Aš sakiau, kad COVID-as padarė bent du gerus dalykus visiems labai. Tai visų pirma, labai paspartino skaitmenizaciją. Nesvarbu, ką tu darytum, mažų mažiausiai tu turėjai išmokti online nusipirkti maisto produktus ir tada nu, sumažėjo ta baimė technologijų ir daugybė verslų tuo metu iššoko. Ir netgi, sakykime, jeigu žiūrėti Lietuvos ekonomiką, kodėl ne taip mažai susitraukė, tai dėl to, kad pas mus horekos entertainment sektorius dar nebuvo, turizmo sektorius išsivystęs, labai mažai nuo BVP sudarė. Tiesiog kitose šalyse tie sektoriai turėjo didesnę dalį ir jų susistabdymas ekonomika kirto. Pas mus daugybė eksportuojančių industrijų, fintekas, verslai eksportuojantis, tai prasme, augimas netgi buvo daugelyje sričių. Tai vat, vienas geras dalykas, ką davė pandemija, tai davė skaitmenizacijos šuolį. Antras geras dalykas, aš įgadinu geras, kad iš tikrųjų paneigė stereotipus ir kaip tik parodė, kaip žmonės sugeba susitelkti. Nes jeigu anksčiau, sakykime, žiūrėdavom finansų krizės, ar ne, ten kokie 99 Azija, 8 Lehman Brothers, dar kitos krizės, kur galėdavai sakyti, ai čia šitie bankininkai, tiek jiem, taip jiem ir reikia, godus ir ten gopšus ir taip toliau turtingi, tegu jiems skauda. Tai su COVID-u visi buvo paliesti, ar tu esi karalius, ar tu roko žvaigždė, ar tu esi paprastas fabriko darbininkas, visi turėjo riziką mirti, visi labai susitelkė. Ir va, tas gebėjimas susitelkti, kažką tai daryti, kur kartu nerealius proveržius ir mokslo prasme yra nu, tas pats vakcinos išradimas, kaip jinai buvo padaryta ar kokiais greičiais paleista. Tai čia vėlgi yra galimybės, kurių mums reikėtų nepaleisti. Aš taip vėlgi manau, kad tai buvo gera repeticija mums esantiems šalia fronto linijos apie tą susitelkimą, nes mes ir kitoje krizėje gebam susitelkti ir daryti kartu. Tai va tą gebėjimą reikia nepamiršti, kuriant verslus. Ypač lietuviškus verslus, mūsų rinka per maža peštis šitoje smėlio dėžėje, mums reikia vienytis, kooperuotis ir užkariauti pasaulį. Ačiū, Viktorija. Giedriau, kokias? Nekilnojamo turto krizės laukiam turbūt nuo 2017 metų. Nes atrodė, panašiai, kad jau, panašiai, taip. Nes atrodė, kad jau tai brangu, jau tai brangu, kad jau toj už kampo bus krizė. Tai praėjo ir 17, ir 18, ir 19 metai, ir kai kurios turto klasėse, arba ten kai kuriuose vietovėse, nu tarkim, vat, konkrečiai žiūrint tik siaurai NT, kainos padvigubėjo. Tuo metu atrodė labai brangu, dabar kai žiūri atgal, pasirodo buvo labai pigu. Bet tik tai tu to nežinoji. Bet jeigu žiūrint į visą situaciją, tai iš tikrųjų yra daug neapibrieštumo, bet kartu su tuo neapibrieštumu, kai neaišku, kur eis rinkos, manau, kad tas neapibrieštumas atneša iš tikrųjų labai daug galimybių. Labai daug galimybių, bet kad tu galėtum tom galimybėm pasinaudot, tu turi būti pasiruošęs. Tai, ir daryti sprendimus. Taip, nebijot, nes kartais... Veiksmus, ne tik sprendimus. Taip, yra labai, būna labai sudėtinga. Tu kaip ir matai galimybę, atrodo, viskas yra tvarkoj, bet kai reikia pasakyti, kad taip darom ir važiuojam, iš tikrųjų reikia perlipti per save. Tai va, tai aš manau, kad, sakykime, rinkoje tikrai labai daug neapibriešties, bet reikia būti pasiruošus gaudyti tas galimybės. Tai ar tiesiog, kad tau kaupti kažkoje kapitalą, galbūt tokiem, ar tiesiog kaupti gal kontaktus, kad gautum tas galimybės. Taip, irgi, tavo pažintis. Socialinis. Taip, irgi yra kapitalas. Tai reikia tiesiog tam ruoštis. Super, ačiū labai. Iš tikrųjų, labai graži pabaiga apie galimybės. Ir iš tiesų tam, kad mes priimtumėm sprendimus ir darytumėm veiksmus, mes pirmiausia turime kaupti žinias. Tai labai noriu padėkoti pašnekovams, kurie šiandien pasidalinote savo žiniomis, savo patirtimis, savo sėkmės istorijomis. Aš tikiu, kad įkvėpėte ne vieną mūsų klausytoją. Na, o rezumuojant mūsų pokalbį apie pinigus, man labiausiai turbūt įsiminė, kokius gi sprendimus priimti
priimate visą laiką, ar ne, kokie principai prieš priimant investicinį sprendimą. Tai reiškia pasitarti, tada žinoti, kiek galiu prarasti ir trečias turėti planą A, B ir C. Na ir aišku, reikėtų nepamiršti periodinio investavimo ir sudėtinių palūkanų 8 pasaulinio stebuklo. Tai turbūt šiandien tiek. Na, o pabaigai norėčiau visiems palinkėti būti turtingiems. O kas tie turtai yra jums, tai jau spręsti kiekvienam. Ačiū labai. Ačiū, kad pakvietėte.